Labas, aš esu Kestas. Spektaklį Išvarymas vaidinu Beną. Beje, turiu du nelauktus svečius. Patyriau stiprią kelio traumą. Dėl to šių metų spalio 12-13 dienomis Siemens Arenoje spektaklis Išvarymas neįvyks. Bet aš kviečiu jūs nenusiminti ir išlaikyti bilietus. Dėl to, kad ateinančių metų vasario 8-9 dienomis Siemens Arenoje mes vėl susitiksime. Ir aš jums pažadu, kad du kart sveikesni ir du kart laimingesni. Iki.